Well, good morning. I did not expect to be here very long ago, but Pastor and I had coffee, and he said, well, would you like to come and give your testimony? Okay. Labas rytas visiems, aš nesitikėjau čia būti, bet aš su Modestu geriau kavą ir jis pakvietė ir štai esu čia dabar. And I'm a professor at LCC, so I have put a timer on here for how long he said to have, so that I don't go too long, because we're paid to talk. Aš esu dėstytojas ir aš turiu laikmatį užsistatęs, kad nepersikalbėčiau per daug ir turėčiau ribas. So, but yeah, my testimony. When I started to think about this, I have lived long enough now that there's not just one. Aš jau kurį laiką pagyvenau, nesu pasenęs labai, bet turiu ne vieną iš tikrųjų liudijimą savo gyvenime. Actually, I was able to work with Baptist Christians from the Soviet era, and so if you ask them what a testimony was, they would give you their history. Ir man yra tekę dirbti su baptistais iš sovietinių laikų ir jeigu jų paklaustumėt, kas tai yra liudijimas, jie greičiausiai jums papasakotų savo gyvenimo istoriją. And so in that sense, I have many stories. Ir taigi, ta prasme, aš istorijų labai daug turiu. Both sides of my family immigrated to America in the early 1600s. Abidvi mano šeimos pusės iš abiejų pusių yra emigrantai į Ameriką nuo 1600 metų. And both sides were a part of the Puritan movement. Ir abidvi šeimos dalys priklausė puritonams. And so to make a very, very long story short, one side of my family became very wealthy, the other side was very poor. Jeigu labai sutrumpinti visą šią istoriją, galiu tik tiek pasakyti, kad viena dalis iš vienos pusės mano šeima yra labai turtingi ir kita dalis šeimos yra labai neturtingi. And so my father, he was actually the first person to graduate from high school, the first person to go to college, the first person to graduate from college, the first person to get a master's degree in his entire extended family. Taigi mano tėvas buvo pats pirmas visoje šeimoje, kuris pirmas galėjo eiti į mokyklą, lankė koledžą, universitetą ir įgijo netgi magistro laipsnį. And on my mother's side, she was more from wealth and shipbuilders and things like that in Massachusetts. Taigi tėvas buvo iš tos neturtingosios šeimos, o mama buvo iš turtingesnės šeimos, kur šeima statė laivus ir uždirbo daug pinigų. But both sides of the family had deep, deep spiritual roots. Many pastors on both sides, and missionaries, and all kinds of interesting stories. Tiek šeima iš tėvo pusės ir iš mamos pusės abidvi buvo įsišaknijusios tikėjime ir buvo daug pastorių tose šeimose. But to get to the story of what they would say in the Russian Baptist tradition would be my repentance. Bet taigi norėčiau grįžti prie istorijos ir norėčiau papasakoti apie tai iš tikrųjų, kaip aš grįžau į tą kelią ir atgailavau. That brings us closer to today. And my first memory of coming to Christ was actually in first grade. So I was maybe 6. Tikriausiai pirmas mano toks atsiminimas ir susidūrimas su Kristumi buvo, kai aš lankiau pirmą klasę 6 metų kaip buvo. And I was, there had been an altar call in my church. Taigi buvo kvietimas išeiti į priekį, kaip daro krikščionis mokykloje. And I went forward. Ir sako, aš išėjau į priekį. And then I lost track of time. Ir staiga pasimečiau laikę. I was praying at the altar and meldžiausi priekį. Everything disappeared and I felt like I was with God. And then when I opened my eyes, the entire church was empty and there were only a couple people cleaning up. Tai buvo labai įdomu, nes aš meldžiausi priekyje ir tarsi viskas aš buvau su Dievu, viskas tarsi pradingė aplinkui, bet aš vos tik atsimerkiau, staiga žiūriu, kad aš vienas bažnyčiai pasilikau, visi iškeliavo, kažkas tvarkosi bažnyčiai. If I would have died then, I would have been a good Christian. Sako, jeigu aš būčiau miręs, tai tuo momentu aš būčiau buvęs geras krikščionis. After that point, I think that the enemy decided to, it's like once you have something, the enemy goes after it. Ir viskas, kas klostėsi po to, iš tikrųjų tas priešas mūsų šėtonas, jisai pradėjo persekioti mane.
So again, to go through many chapters of life quickly. Jeigu taip praeiti greitai pro visus skyrius gyvenimo. In 4th grade, so when I was maybe 10, Taigi 4 klasėje, kai man buvo maždaug 10 metų, I had declared myself an atheist. aš taiga pasakiau, kad aš esu ateistas. Because that was what the educated people did. Todėl, kad taip darė visi moksliniai žmonės. And then by the time I was in high school, so maybe 14, Ir kai aš jau buvau vidurinėje mokykloje, man maždaug 14, I was doing all of the things that the world said to do. ir aš dariau visus dalykus tokius, kokius pasaulis liepia žmonėms daryti. So finding value in education some, like I was a smart kid, in sports, in girls, in parties, all of the classic things. Visi klasikiniai dalykai, tos pasaulietiškos vertybės, tai sportas, merginos, vakarėliai, išsimokslinimas. And it was, this maybe is a more normal testimony, but Galbūt yra truputį normalus pasidalėjimas. it was not satisfying. And so when I was 17, and actually I had just turned 18, I had an experience. Taigi visą tai nepatenkino manęs ir man, kai maždaug buvo 18 metų, man nutiko toksai nutikimas. I was dating a girl who was a backslidden Christian. Backsliding? Okay. Taigi, kai man 18 metų buvo, aš draugavau su tokia mergina, kuri tarsi čiuožė nuo krikščionybės į šoną. And so we would go to parties and just have fun, but she would always talk about basically being guilty. Taigi mes, sako, vis tiek eidavom į vakarėlius, bet, sako, mes šnekėdavom, nes jinai man pasakodavo, kaip jinai jaučiasi kalta. And so that got me thinking some. Tai privertė mane šiek tiek susimastyti. And then I was reading the Screw Tape Letters by C.S. Lewis. Ir man teko skaityti, kaip tie laiškai vadinasi, Liujiso Kipšo laiškus jo. Ir tai privertė mane daugiau susimastyti. And so that helped me to see that there might have been a spiritual influence on my life, and I started thinking that spiritual realities might be real. Ir tai man šiek tiek padėjo suprasti, prisiliesti prie to, kad galbūt tos nežemiškos kažkokios jėgos egzistuoja ir kad jos šiek tiek įdaro įtakos ir mano gyvenime. And so then, to make another sort of longer story short, I had a bad experience at a party, a really bad experience. Ir dar biškai prašuliuoti ir sutrumpinti tas istorijas, tai dar buvo vienas įvykis vakarėlėje. And the next morning I had a little car that I had bought with my own money. Taigi po vakarėlio ryte atsikels, aš turiu mašiną, kurią nusipirkau iš savo pinigų. Little Dodge Omni, very small, ugly car. Labai negraži mašina, nežinau, čia Nissan Micra gal taip pavadinti. At one point, I literally had part of the engine held together with a hanger. No joke. Sako, tai buvo taip prastai, kad, sako, vienu momentu variklį reikėjo prikabinus su pakaru laikyti. But it went, so. Bet važiuodavo mašiną. I was driving home from this party early in the morning because I couldn't sleep. Taigi labai anksti ryte, aš važiavau iš to vakarėlio, negalėjau miegoti. And like a scene in the movie, it was pouring rain. So. Jeigu esate per filmus, kai labai stipriai lyja. And in my mind, I saw my life very clearly with two paths. Staiga, sako, aš matau gyvenimą labai aiškiai, kuris įsišakoja į du kelius. And I saw the path of all of the things that I had been following. Ir vienas iš tų kelių tarsi vedė buvo tai, ką aš ir dariau gyvenime. And oddly, it was very wide. Ir labai keistai, tas kelias labai platus buvo. Because I saw, I'm like, if I go the education route, I'd become a doctor, a lawyer, a business person, whatever, but I die. Ir aš mačiau tarsi, kad aš išsimokslinsiu, baigsiu universitetą, būsiu gydytojas, uždirbsiu daug pinigų, bet galiausiai mirsiu. And on the other end of this path, if I go the drugs route and the party route and fail out and things like that, I still die, maybe faster. Kita dalis to plataus kelio, tai tarsi aš naudosiu narkotikus, eisiu į vakarėlius, linksminsiuos, bet vis tiek mirsiu. But no matter where I go on this wide path, I die. It's just. Nesvarbu, kur aš to plačiu keliu beičiau į vieną kitą pusę, aš vis tiek mačiau, kad aš mirsiu. So my prayer to God was not a happy one. Mano malda Dievui buvo iš tikrųjų linksma malda. I said, if you will give me the possibility of eternity,
I will be your slave. Sako, Dieve, jeigu tu man duosi galimybę amžinybę praleisti kartu su tavimi, aš būsiu tavo vergas. And so that was my conception of faith. It's like I will give up all of my freedoms. I will not. There was no love. It was just, if you give me this, I will serve you. Ir toks buvo mano tikėjimo suvokimas, kad nebus meilės nieko, aš pasitikėsiu tavim, būsiu tavo vergas ir tu man duosi amžinybę. I feel like since then, one of the things that he has tried to teach me is how much he does love me. Ir galbūt vienas dalykas nuo to laiko, kas iš tikrųjų verčia mane mąstyti, yra tai, kaip iš tikrųjų jisai mane myli. Now, again, going all the way back to that first grade salvation, where it was perfect for that moment. Jeigu vėl staiga peršokti į tą pirmą klasę, į tą tobulą iš tikrųjų atsivertimą prie to išėjusių priekį bažnyčioje. I feel like after that, I piled on illusions. Aš jaučiuosi tarsi po to laiko, aš prisipyliau save, prisirinkau daug visokių iliuzijų ir netikrų dalykų. And so when I was young, I thought there is no God. Kai jaunas buvau, aš maniau, kad Dievo iš vis nėra. And then I got older and I thought these things will help. They will fix my life. They will, they are worth following. Ir kaip būsiu vyresnis, kad tie dalykai galbūt jie bus naudingi, visai gerai juos gyvenime daryti. And those illusions all were shown to be false. Ir vis dėlto visos šios iliuzijos, tie netikri dalykai buvo atskleisti, kad jie iš tikrųjų netikri yra ir neteisingi. The odd thing is, the disillusioning of God did not stop there. Ir įdomus dalykas, kad iš tikrųjų tas netikrumas apie Dievą nesustojo. Many people say that as a Christian, that you have the prosperity gospel and all the good things begin to happen. Žinot, labai populiaru iš tikrųjų krikščioniškam tarpe yra šita mūsų kad klestėjimo teologija, kad viskas gerai bus, mes čia džiaugsimės, jokių blogų dalykų nebebus. And spiritually, it's true. Ir dvasiškai tai iš tikrųjų yra tiesa. We are a new creation, we are in a new kingdom. Spiritually, the job is then done, we are sanctified. Taigi iš tikrųjų dvasiniam lygmenyje mes esame iš tikrųjų nauji kūriniai. Ir tas dalykas iš tikrųjų mes, kadangi esame išteisinti, mes tampame tobuli. But in this world, I still had sanctification. I still had to walk through several things to learn and be disillusioned. Bet šitam pasaulyje iš tikrųjų kelias dar nesibaigė ir mums reikia vis dar keliauti šito šventėjimo, pašventinimo keliu, kad iš tikrųjų daug tų iliuzijų būtų sugriauta ir jos būtų pakeistos tiesomis. The first disillusionment was, so hard things tend to be one of the tools God uses for disillusionment. Sometimes not. Sometimes love. Taigi iš tikrųjų dažnai sunkus dalykai išgyvenimai yra Dievo naudojami tam, kad iš tikrųjų tas iliuzijas, tos netikrus dalykus jisai perverstų ir parodytų, kas yra tikra. And I was saved I repented when I was 18. When I was 19, I was diagnosed with multiple sclerosis. Taigi, kai man buvo 18 metų, aš atgailavau ir iškart po metų, kai man buvo 19, man buvo diagnozuota daugybinė sklerozė. Tokia liga, kuri pažeidžia neuronus ir dėl nervų degeneracijos, taigi visos funkcijos pradeda nebeveikti. I understood neurological Yeah, degenerating. just name it for me, because multiple sclerosis doesn't say anything. That's okay. And I had to come to terms with that reality that bad things happen to good people. Ir staiga, kaip iš Gėdos dangaus, aš turėjau susitaikyti su to, kad iš tikrųjų blogi dalykai atsitinka ir geriems žmonėms. And not that I was good in that sense, but normal people, I should say. Aš neturėjau minėti, kad aš iš tikrųjų labai geras buvau, bet kad aš paprastas žmogus buvau ir iš tikrųjų blogi dalykai man atsitinka. And God, I feel like, led me to when John the Baptist was going to be beheaded. Ir Dievas tarsi man parodė tą momentą, kai Jonas Krikštytojas buvo vedamas nukirsdinti. And he sent some disciples to Jesus. Ir jisai nusiuntė keletą savo mokinių pas Jėzų. And they basically said, so are you really the Savior? Ir tai tie mokiniai Jono Krikšto Jėzus klausė, Jėzu, tu iš tikrųjų tas esi, kas esi?
isn't the Savior supposed to set captives free? Sako, ar neturėtų būti, kad sako, tas mūsų gelbėtojas turėtų paleisti visus kalinius? And Jesus said, "Blessed are those who are not offended in me." Ir sako, Jėzus palaiminti yra tie, kurie nesipiktina manimi. And it was a hard word. Ir tai buvo iš tikrųjų sunku žodžiai. So sometimes, Laikas baigės. and I'm out of time, but sometimes in life I have been blessed with the overwhelming love of God. Tačiau kartais ne tik blogi dalykai atsitikdavo, bet ir yra buvo daug gerų ir tų momentų, kada aš iš tikrųjų jausdavau, kad Dievas myli mane. And other times it has been, blessed is he who's not offended in me, and you just have to have faith at that time. Ir kartais sako, buvo taip, kad sako, palaimintas tas, kuris iš tikrųjų nesipiktina manim ir tiesiog tiki manim. There's a lot more to the story, but Tikrai yra daug ką daugiau papasakoti. through the word of our testimony, we can bring people closer to Christ. So hopefully God gave you something in there, because I know I didn't. Tai sako, liudydami, sako, iš tikrųjų vienas kitam mes priartinam vienas kitą prie Dievo ir sako, aš labai tikiuosi, kad jūs irgi kažką šiek tiek pasiimate. Thank you. Ačiū. Mes turim Robin dar vieną liudijimą. Another testimony. Mes meldėmės už jo šalį We prayed for this country. ir buvo mūsų talpimas. Šiandien mes taip pat turim vieną svečią iš Pakistano, dar vieną. And it's a coincidence, but we have another guest from. Tai tiesiog ačiū. So please, Mark. Very good morning to all of you. Labai visiems gerą nuostabaus ryto linkiu. Before I start, what God has deposited in my heart to share with you, I would really appreciate if you can repeat after me. Sako, aš labai prašau, kad gal galit kartu su manim pakartoti, nes Dievas yra atėjęs tai mano širdį. In the same way, your light must shine in front of others, so that they may see your good deeds and praise your Father in heaven. Amen. This is the verse God spoke to me, to my heart, and after that very day, my life has changed. Taigi jisai čia prašė jūsų pakartoti eilutę iš Biblijos, kuri praktiškai atsitiko tada, kada jo gyvenimas buvo pakeistas ir ta eilutė šnekėjo ją. My name is Robin Mubarak, and my message is Jesus is Messiah. Mano vardas Robinas ir mano žinutė jums yra, kad Jėzus yra Mesijas. We are a church in Pakistan. Mes esam iš bažnyčios, kuri yra Pakistane. Today I have bring short videos to show you how our church is operating, or what the things we are doing, what we are attempting in Christ. Aš turiu paruošęs keletą video iš tai, kaip iš tikrųjų mūsų veikia bažnyčia, ką jie ten veikia. This is our recent Christmas service. Taigi čia yra iš mūsų kalėdų tarnavimų. So this is our church. This is the cultural way to sing and celebrate and worship God. Taigi čia tradiciškai kaip vyksta kalėdos Pakistane bažnyčiose, kaip dainuojam, giedam. I hope you know there's one person there and that's me. Ir kažkur sako, aš irgi tenais esu. So please enjoy the video and I'll continue later. Sako, pasidėmėkit video ir tada baigsiu. He is my father. Sako, ten mano tėtis. Women and men sit separately because our country is Islamic Republic, so this is a cultural influence. Otherwise, we believe that we are all same in Christ. Sako, kadangi mūsų valstybė turi daug islamiškos įtakos, moteris ir vyrai sėdi atskirai. Bet mes tikim, kad visi yra brothers. Sako, tai mano broliai. Some families of the church. Kelias bažnyčios šeimų. She's my mother in blue. Mama. Yeah.
So we are a church, we consist of 25 families and we gather at 3 different places of the city. Mūsų bažnyčia sudaro 25 šeimos ir mes renkamės 3 skirtingose miesto vietose. This is actually our home, so the ground floor of the home, we have dedicated that place to gather people and to worship. Tai čia yra mano namai ir apatinėme aukšte yra bažnyčios patalpos, kuriuose vyksta tie tarnavimai. My story coming to Christ can be similar to the children who are born and raised in a Christian family. Mano iš tikrųjų tikėjimo istorija galbūt yra labai panaši į tų vaikų, kurie auga krikščioniškose šeimose. We are praying before the meals and praying before sleep and worshiping the Lord before sleeping as a family together is the tradition. Sako, mes melsdavomės prieš valgius, melsdavomės prieš miegą, giedodavom prieš miegą, tai būdavo mūsų šeimos dalykas. Because it was my grandfather who gave his heart to Jesus, and then my father, and then our family are serving Lord, the 3rd generation. Mano senelis iš tikrųjų buvo tas žmogus, kuris pirmasis įtikėjo ir sako, aš dabar jau esu 3 kartos tikintis krikščionis. For me, knowing Jesus was and is the best decision I ever made in my life. Sako, Kristaus pažinojimas yra geriausias pasirinkimas, kokį aš esu padaręs gyvenime. And after that, God has been showing me the paths of the righteousness, and He has been opening great opportunities for me, which I never imagined I could be. Sako, niekada negalėjau įsivaizduoti, kad man bus atverta tiek durų ir tiek daug iš tikrųjų dalykų nutiks mano gyvenime. Coming to LCC, meeting the beautiful people, especially Dr. Stephen and Chris. Netgi atvažiavimas čia į LCC ir susipažinimas su tiek daug skirtingų žmonių. And this beautiful church is one of them. Ir sako, šita bažnyčia vienas iš tų nuostabių. I would really appreciate if you can give a round of applause for them, because it's good to appreciate. Sako, galėtume paploti. So I thank Stephen and Chris and Pastor Modestus to give me the opportunity and consider me as a part of the family here. Sako, aš dėkoju Stevenui, Chrisui ir Modestui, kad jie iš tikrųjų priėmė mane į savo šeimą ir laiko jos dalimi. So in Pakistan you cannot register a church, but you can register a welfare organization. Sako, Pakistane negalima įregistruoti bažnyčios, bet galima įregistruoti tarsi pašalpos kažkokią labdaros organizaciją. So we are actually a welfare organization, and you can add church as a minority support program in that welfare organization. Ir sako, mes esam ne kaip bažnyčia, iš tikrųjų esam labdaros tarsi organizacija. Yeah, so this is the same presentation I showed in Kaunas Evangelical Church, and I'm using the same here to give you an idea, and this is in Lithuanian. Sako, aš čia buvau pasiruošęs Kaune evangeliškoje bažnyčioje šitą prezentaciją, sako, žinai, lietuviškai yra. So it's a short introduction. I belong to Islamic Republic of Pakistan. Sako, aš priklausau Islamiškai Respublikai Pakistano. So Pakistan is in Asia, and it's a huge country, more than bigger than Lithuania and more populated than Lithuania. And Pakistan is also one of the most persecuted country in the world because of the Christian faith. Kadangi čia yra visa informacija, jūs ją perskaitysit, bet aš noriu pasakyti, kad Pakistanas yra viena iš tų iš tikrųjų šalių, kur krikščionys yra bene labiausiai persekiojami pasaulyje. According to Open Doors USA, the statistics says it's on the 5th number. Jis sako, yra 5th valstybė, kur yra labiausiai persekiojami krikščionys dėl savo tikėjimo. So this is a short introduction about Pakistan. I hope you all can read it. Jo, čia trumpas yra pristatymas apie Pakistaną, aš greit skaito, tas perskaitys. It says because of the Muslim influence, because of the Muslim population, Christians are persecuted because of their faith, and they are always being challenged because they are Christians. There are some less opportunities for Christians, and they are not considered as equal citizens of the same country. Taigi, kadangi Pakistanas yra musulmoniška valstybė, krikščionys ten yra engiami ir spaudžiami, jiems yra suteikiama mažiau galimybių reikštis ir apskritai gyventi. This is something cultural picture of Pakistan, where the women in the village, they are working, they're making bricks, and that's my mother. And this is one of our projects that we are reaching the unreached tribes of Pakistan, where we are getting out of the city and going to the village, where the people never heard about Jesus, and they are living in very remote areas, and they are unable to continue with their life, and
They are not considered good as compared to the other communities that are already living there nearby. Taigi čia keletas paveikslėlių iš kasdieniško gyvenimo, ten kur moteris kloja trinkeles, kitas sakantis paveikslėlis buvo, kur moteris eina ir dalinasi evangelijos su žmonėm, kurie neturi jokio susisiekimo. It is very strange that after 9/11, more than 34,000 attacks had been done on all the religious minorities, in which Christians are one of the leading minorities which has been targeted. Įdomi, kad po rugsėjo 11 Amerikoje daugiau negu 34,000 atakų buvo padaryta prieš mažas bendruomenės Pakistane, iš kurių iš tikrųjų didžiąją dalį sudaro krikščioniškos bendruomenės. So there are so many terrorist attacks on the communities, on the churches, and on the people individually and on a group level. Ir iš tikrųjų daug vyksta tų atakų prieš bendruomenės krikščioniškas ir mažas grupės įvairias. This is one of the attacks that happened in 2017, but there are several. Some are not recorded, but the communities living in Pakistan, they know that something had happened. Ir čia keletas yra nuotraukų iš tų, kaip iš tikrųjų yra nutikę tų atakų tose bendruomenėse 2017. So we went to a little protest and Sako, mes turėjome mitingą, tokį protestą. These things are not to scare you or not to ask for you to sympathy. Neišsigaskite šitie dalykai, ką pasakysiu, ne tai, kad čia jūs kažką turite daryti dabar. Or not to make you guilty that you are free and we have been oppressed and persecuted. Tai nieko neturi bendro, kad, tarkim, jūs esate visi laisvi, o ten Pakistane yra engiami ir spaudžiami. But I would ask you the same question that I have been asked years ago. Ir sako, bet aš klausiu jūsų klausimų, kurio aš kažkada senai buvau paklaustas. Okay, you can be a member of a good church. Jūs galite priklausyti gerai bažnyčiai, bendruomeniai. Or maybe your pastor or mother or relatives or your teachers or the people you love are the very good Christians and they are doing great things for Christ. Galbūt jūs turite šeimos narių, draugų, pažįstamų, gal net pažįstate pastorių ir jie daro visi nuostabius dalykus. But what about your individual life? Bet kaip iš tikrųjų yra su jūsų pačių individualiais gyvenimis? Are you a light to yourself first? Ar jūs pats esate savo šviesa gyvenime? To your families? Jūsų šeimai, šeimoms? And the global idea of salvation. Are you light to this world? Ir jeigu taip bendru kontekstu, ar jūs šviesa pasauliui? Are we all light to Lithuania being here? Ar mes visi esam šviesa visai Lietuvai būnant šiandien? If yes, that's very good. Ir jeigu taip, tai labai gerai. If no, God told me that it must be your light, not your father's, not your family's, not your grandfather's. It must be your light. Ir jeigu ne, man Dievas pasakė, kad jūs turite būti ta šviesa, ne jūsų senelė, ne jūsų tėčio šviesa, bet jūs esate ta šviesa pats. And that time, and that time our church was going through some trials because of the other churches we were working in partnership with, and we have been expelled out from the community center. We never built a church building. We were using a community center in one of the locality where different denominations with the political influence came. Taigi mes naudojomės bendruomenės tokiamis patalpomis ir užėjo tokie sunkus laikai, kada mes buvom išstumti iš tenais dėl And later on, my father decided not to fight or stand against, but to leave and give them the opportunity to do what they want to do with that place. Taigi, kadangi tenais buvo skirtingos denominacijos ir visokie politiniai nesutarimai, mano tėtis nusprendė, kad nėra tikslo tenais pyktis, varžytis ir sako, mes geriau paliksim šitą, kaip tenais vieno ar kitą. And that time we were needing people who can step forward and take care of the things. So I left everything. I left my nursing career and started working with my church, with my father and the team. Ir sako, tai kadangi sunkus metas buvo, reikėjo žmonių, kurie atsistotų, mestų visus kitus reikalus ir užsiiminėtų šito bažnyčios veiklą. Ir sako, aš pats netgi mečiau savo slaugytojo mokslus tam, kad galėčiau prisidėti su tėvu prie tų bažnyčios reikalų. Because the church is not only the called out, but also the sent out also. Kadangi bažnyčia nėra tik ta, kuri kviečia, bet taip pat taipogi ta, kuri ir išsiunčia. So I realized that when God
invited me to be with him in full-heartedly, not to be in a partiality, but to fully focus on him or to expect great things for him and attempt great things for him. Ir kai Dievas mane pakvietė, aš taip supratau, kad negali būti, kad aš taip biškai gal įmerksiu kojas, gal neįmerksiu, bet aš turiu pilnai eiti ir tarnauti. Our small church family grew and we started all these projects. Sako, aš tada turėjau suvokiau, kad Dievas nori iš tikrųjų kažkokių gerų dalykų gyvenime daryti. And last year I and my youth group were able to organize a family camp where the families become united, and there were many young people who gave their heart to Jesus, and unknowingly we didn't know that it would be so much big, and we hosted almost 520 people on that family camp, and it was very hard for us being young leaders to take the families to the family camp. We booked one of the small resort in Karachi. Taigi ta mūsų namų grupelė apskritai pradėjo augti ir vienais metais mes iš tikrųjų surengėm tokią šeimų stovyklą, kuri netikėtai buvo be galo didelė ir sutraukė 530 žmonių, tiek daug skirtingų šeimų, mes patys tokie jauni lyderiai nelabai nežinom kaip daryti ir elgtis ir sako, mes išsinuomavom vieną iš kurortų viename mieste. When people were coming, there were some elders and there were some people, they were saying, don't take so many people, you will not be able to manage. Sako, kai kurie iš vyresnių mums patarė, sako, nepriimkite tiek daug žmonių, sako, nes jūs nesugebėsit su jais susitvarkyti. But I don't know why I was saying like, no, let them come if they want to come, just let them come. Aš sako, jaunas, pilnas optimistų, sakau, priimsim visus, tegul kas nori tas eina. And the results were very good and we really enjoyed, and you can find on YouTube where I put some videos about that also. Vis dėlto rezultatai buvo labai geri, viskas buvo labai gerai, yra YouTube kanale video iš tikrųjų kaip ten mums sekėsi. And when I saw the large crowd in front of our home, and people were thinking, and our Muslim fellows, our neighbors, they were saying, are you starting some political party or something? Are you going to protest or what are you going to do? Sako, mano musulmonai kaimynai, sako, kai pamatė prie mano namų didelį būrį žmonių, minė, sako, jūs čia pradedate kažkokią politinę partiją, sako, kas čia vyksta. And I said, oh my God, there are so many people, and I was like, how are we going to manage them all? Sako, o Dieve, sako, prieš mano namus tiek daug žmonių, sako, ką mes dabar darysim. But it happened. Bet įvyko tai. And when I was praying, I saw like, I'm not alone. I saw a line in prayer where my youth group is standing, and I saw angels there just behind us and giving us power. Ir sako, iš tikrųjų tuo metu aš meldžiausi ir kai tie stovėjo žmonės tarnavo, meldėsi vieni už kitus, sako, aš mačiau angelus iš tikrųjų stovinčius už mūsų. And it happened. There were so many concerns. There were security concerns. We were Christians, and it was a month of Ramadan. We could have been attacked, and how can I put so many people in danger with me to just go and enjoy and to listen what I want to preach or what? Ir sako, iš tikrųjų buvo daug saugumo sumetimų, iš tikrųjų aš ant savo pečių pasiėmiau tiek daug krikščionių, buvo Ramadano laikas, tai musulmonų šventė, kurie švenčia ir sako, nežinau, tarsi ką daryti. But God is real. Bet Dievas yra tikras. If you give Him opportunity to work in your life, He will work. Ir sako, jeigu Jis duoda galimybę dirbkite gyvenime. And after that, I never felt any fear, or I never get scared from anything that comes on my way. Ir po to sykio aš jau nieko nebebijau, kas iš tikrųjų atsidarė mano kelyje. I will just take some more minutes to show this video. This is one of our very, very nice project, and I love these people. Somebody told us to go and help these people because we are a welfare organization, so we have to be operational. We have to do something to show that, okay, we are doing the welfare also. Kadangi mes labdaros organizacija, kažkas mus paskatino eiti į grupę žmonių, apie kurie bus video ir padėti jiems. The first day we went there, we give them some food packets. Ir pirmą dieną, kai mes pas juos nuėjom, davėm jiems šiek tiek maisto. And I told them we are not very rich people. Ir aš jiems pasakiau, kad mes nelabai turtingi žmonės. But we have the love of Jesus who sent us here to share our love with you. Bet mes turim Jėzaus meilę, kuris siuntė mus
pasidalinti ją su jumis. And after 1 week, the head of the tribe called me and he said, "We want to know about a person who sent you. Can you tell us more about him?" Ir sako, po savaitės šitos genties vadas, jisai paskambino mums ir sako, mes norėtume sužinoti apie tą žmogų, kuris atsiuntė jumis čia. And I say, "Yeah, his name is Jesus. I would love to tell you about him." Sako, jo vardas Jėzus, sako, su mielu noru norėčiau jums papasakoti apie jį. So we started visiting this tribe 2 years back. Ir sako, prieš 2 metus mes pradėjom šią gentį lankyti. Me and my friend went first time, and when we went there were snakes there. Ir sako, mes su draugu pradėjom tenais lankytis ir sako, ten gyvačių buvo. Still there is no electricity, no gas supply, and no proper housing, and not even sanitation. Nėra, sako, jokių ten patogumų, nei tualetų, nei elektros, nieko. First time we went there, it was all dark, and Pirmą kartą, kai nuvykom, tenais buvo visiškai tamsu. they set our beds to sleep outside where their animals were. Ir sako, jie padėjo mums miego gultus lauke, kur visokių gyvių yra gyvūnų. And I told them, "Okay, we are happy to be here, but can we sleep inside?" Sako, jo, mes fainai, kad čia esam, bet gal kažkur viduj miegot. Inside the hut. Ir sako, viduj palapinės. And they say, "No, women sleep inside." Sako, moteris miega viduj. So we have to be proven that we are men and we can sleep Ir outside. sako, mes turėjom įrodyti, kad mes vyrai ir mes turėjom miegot lauke. So these are the people who never heard about Christ. Taigi tai yra žmonės, kurie nėra niekada girdėję apie Kristų. We are able to set up a small toilet there to teach them about to be toilet trained or to be about sanitation and personal hygiene. Taigi tokio lygio, kad sako, mes jiems padarėm tokį tualetuką ir biškį pamokėm juos, kaip naudotis tualetu ir kas tai iš viso yra. We are so amazed to see how God is working in their lives. Now the women who were not allowed to just stand by a person or just to talk, they are now sharing the love of Jesus with other women, and we are seeing great things there. Ir sako, iš tikrųjų nuostabių dalykų tenais vyksta, kad moteris netgi gali dalintis viena su kita evangelija, ko anksčiau nebūdavo, net negalėdavo moteris prie kito žmogaus stovėti. And in the end, I would say God is much more than theory, God is much more than a book, God is much more than words. Sako, ir aš turiu jums paliudyti, kad Dievas yra daug daugiau negu žodžiai, negu knygos. God is a tangible reality. Dievas yra apčiuopiama realybė. The first time we visited them, their animals were weak, they were not feeling good, there was no water, but later on when they start considering or experiencing the love of God, we are seeing blessings there. Jo, ir sako, kai mes tenais nuvykome, ten iš tikrųjų prasta situacija buvo, bet po to, kai mes tenais pabuvom, mes pradėjome matyti daug momentų, kada Dievas iš tikrųjų laimina mus ir juos tenais. My brothers and sisters, Mano mėly broliai ir seserys, let the God work in your life. leiskit Dievui dirbti jūsų gyvenimus. Give Him your burdens. Atiduokit jam savo naštas. He's ready to help you. Jis yra pasiruošęs jums padėti. And never forget your real purpose, to be Christian, or I would say, to be a human. Nepamirškite iš tikrųjų savo tikslo būti krikščionimi, bet dar labiau būti žmogumi. He said, "You have not, but I have chosen you." Sako, ne jūs, bet aš pasirinkau jūs. And why He chose you? To appoint you, Ir kodėl jis jumis pasirinko? so that you may bear fruits, Todėl, kad jūs neštumėt vaisių and your fruit should remain. ir kad jūsų vaisiai išliktų. Many, many blessings. Thank you so much, Pastor Estes and the church. Thank you for your time. Thank you. Thank you.